didėjanti grupė yra galvos skausmų sukeltų nuskausminamųjų, kurie skirti yra galvos skausmą mažinti. Problema pasidaro tada, kuomet jie yra vartojami labai didelis kiekis ir ilgą laiką. Apskritai, jeigu kalbėti apie bet kokį vaistą, tai nėra vaisto, kuris neturi šalutinio poveikio. Tiesiog, jeigu neturi šalutinio poveikio vaistas, jis nėra vaistas. Visos medžiagos yra nuodai, priklausomai tik tai nuo dozės. Ir būna taip, pacientai klausia, o tai sako, kaip gali vaistas nuo skausmo sukelti skausmą arba galvos skausmą. Sako, tai kaip tas vaistas nežino, į ką veikti, tai yra vaistai, kurie labai dažnai vartojami ir jie, tai nėra į galvą, į ranką, į koją ar į ausį. Ne? Tarsi veikia visą organizmą mūsų. Jeigu vaistas veikia visą mūsų organizmą, tai atitinkamai na, komplikacijos vystosi visur. Kodėl kalbam apie tą galvos skausmą būtent sukeltą vaistų? Dėl to, kad vyksta pripratimas irgi. Ir prie bet kurių vaistų, benzodiazepinų pripratimas, alkoholio pripratimas, prie galvos skausmą sukeliančių vaistų pripratimas. Ką pastebėjome dar su tokiais pacientais, kad jie nebūtinai net sulaukia to skausmo ir geria vaistą, nes išsivysto baimę, kad jisai atsitiks. Ir ta baimė, jinai dar pagilina tiek pačią priklausomybę, tiek patį skausmą. Nes žmogus pradeda nebetoleruoti iš viso jokio pojūčio. Jam atrodo, galva biški paspaudžia ir jis jau laukia, kada jam pradės skaudėti. Tada geria vaistą ir laukia kito pojūčio. Tai va, tai čia yra darbingo amžiaus jauni žmonės dažniausiai. Ir kai paklausi, tai metai du, o gal ir 20 ir tiesiog neįsivaizduoju. Tiesiog bijo, kad jeigu neišgers vaisto, tai tikrai skaudės.